startavom, kaip tai neramina mūsų startas pirmo ir trečio kėlinio, kažkaip niekaip negalėjom rasti savo žaidimo, nei gynyboje, nei polime. Bet paskui žaidėjai, kurie išeidavo nuo solo, taip pat kelias minutės, kelias atakas, nesupratau, kad nežaisdavau tą, ką mes turim žaisti, ką ruošiam per treniruotės, bet paskui sugrįžom į tą žaidimą ir patenkintas, kad čia nuo solo turėjom labai daug taškų. Pavyko išsaugoti Juciką iki galo rungtynį, nes po dviejų kelinių turėjo tris baudas. Neįsibaudavo, šiandien turėjo geras rungtynės, dvigubas dublis, 10 taškų. O šiaip tai, aišku, kovo parodė. Atkovoti kamuolį, po jų krepšių paėmėm daugiau negu jie paėmė. Tai. Kalbant apie Julių Juciką, kas galbūt lėmė jo tokį superinį pasirodymą, matėm pirmoje dalyje ir blokuotas metimas, vėliau toje pačioje atakoje dėjimas, atrodo labai daug energijos Julius šiandien turėjo. Jo, šiandien energijos turėjo ir jis žino, kaip jis vienas centras yra gal lengviau žaisti, nes jeigu ne, neįsibaudos, turės daug žaidimo laiko, kaip tai. Bet šiaip gerai spėjo ant tų padėjimų, ant blokuotų metimų, ten uždarinėjo skylės. Aišku, ir sumesti taškai paskutinis, vienas iš paskutinių vidutinis jo metimas, kaip mes ten buvom prieki, bet kaip ir įtvirtino pergalę. Pacevičius, kiek ilgai nerungtyniaus? Nu, dar negaliu atsakyti, dar žiūrim, daktarai sprendžia. Ketvirtas iš rungtynių kelnys, net 34 jūsų komandos pelnyti taškai, kaip pavyko tą puolimą tokį uraganinį pasiekti? Nu, šiaip, kur pas mus buvo dabar vėlgi. Pasikartosiu trečio kėlinio pradžioj, mes vėlgi nepataikėm laisvų metimų, kaip ir mes susikūrėm situacijas, bet pataikymo nebuvo. Ketvirtam kėlinį pataikėm. Paprasčiausiai, savo metimus visi susimetė, bet visi susimetė, ne tai, kad būna vienas žaidėjas pataiko, Kuksikas pataiko, o koks Kaninghamas nepataiko. Visi savo metimus, kur laisvai buvo susimetė, tai labai daug duoda. Iškart gal nuima įtampą nuo kitų žaidėjų laisvesni pasijaučia. Varžovai jūsų iki ketvirtojo kelnio nebuvo pataikę nei vieno tolimo metimo, čia buvo toks planas neleisti atakuoti? Ar... Nu, šiaip mes žinom, kad jį yra kėdainiai metikų komanda, turi daug metikų ir Valinskas, ir Žagaras, ir Davisonas, ir aukšti žmonės gali pataikyti, kažkiek tai koncentravomės, kad jiem neduot, geriau gal veršis kažkur taškus gaut, bet nu, iš tų dviejų blogybių vis tiek šiandien... Mums naudingiau buvo, kad jie nepataikė, nes pagal mane 2-3 taškus gal įmėtė. Labas vakaras, sveikinam Pieno žvaigždžių komandą su pelnyta pergalė. Iš tikrųjų niekaip neradom gynybos šiandien ir išvyko žaidžiant tiek praleisti taškų ir ypač tas ketvirtas kelnys, aišku, ten gale, kur spaudžiam ir bauduojam, tai ten tos 6 gal taškus galima atimti, bet 30 taškų, bet kokią atveju praleidom per ketvirtą kelnį, Tai turiu prisimti atsakomybę, reiškia, neišrotavau taip žaidėjų, kad jie būtų geriausios koncentracijos ketvirtam kelny. Arturas Žagaras po gana ilgos pertraukos sugrįžo aikštelė 17 minučių šiandieną. Kaip vertinat tą jo sugrįžimą, jo formą ir galbūt kiek jam prireiks laiko, kol sugrįžtų tą optimalę? Nežinau, taip pasme, kiek laiko reikės, bet faktas, kad sunku vertinti iš tų rungtynių, grįžo ir momentais gerai, momentais blogiau, bet jautėsi tas... Ne tai, kad kažkas ten su fiziniu pasiruošimu daugiau atitrūkęs nuo komandos, nu, turėjo tas jau aišku, čia daugiau turėjo tų treniruočių su komanda, bet ne tas pats, nežaidus tokį laiką, tai manau, kitos rungtynėse bus žymiai geriau. Banguojančios tokios rungtynės, tai jūsų komanda išsiveržė į priekį, atrodo ir 2 ženklius skirtumo pirmavo, vėliau vėl tokios banguotos, kodėl nepavyko išvengti tokio bangavimo ir kažkokio stabilesnio žaidimo šiandien? Sunku pasakyti tos tokios priežastys, bet labai keista, kai mes ketvirtam kelinį darom persvarą, įsiveržiam į priekį ir po mūsų įmestų metimų mes gaunam metimus atgal. Tai mes įmetam tritaškį, išsimeta Pasvalys ir gaunam greitą ataką. Sekančio atako įmetam dvitaškį, vėl tas pats. Tai sakau, arba čia yra mano bloga rotacija žaidėjų ir jie buvo pavargę, arba koncentracija žaidėjų, bet kokia atveju tai yra trenerio kaltė. Ilgą laiką be tolimų metimų visiškai žaidė, tiksliau tolimų metimų, tik ketvirtajame kelnyje pirmasis taiklus metimas, bet ir tų metimų nebuvo daug išmetamų, ar čia buvo toks planas žaisti be tolimų metimų ir kodėl jie taip nekrito? Aš manau, kad žaidėjų psichologija veikia, mes metam, nepataikom, jie ieško kitų būdų.
mes kaip ir skatinam žaidėjus laisvus mesti, tai buvo tų momentų, kad net ir metikai sudreifavo, kaip galima sakyti, ir nemetė į krepšį laisvi, tai tas liūdina. Bet vėl mes įmetėm 88 taškus su dviem tritaškais beros ar trim. Tai rodo, kad polime mes radom, ką mes ieškojom ten, ar pick and roll situaciją, ar ant žaidimo nuselė, bet gynyba. Mes šiandien reikia kalbėti apie gynybą.